Šiandien laidoje matysite... Tavo vaikam reikės organą. Ką tu darysi? Melsi? Melsi, kad jį kažkas paukotų. Donorystė yra vienintelis garantuotas kelias pratęsti savo gyvenimą po mirties. Labas vakaras, su jumis Lietuvos ryto televizija ir pokalbio laida Skyrybos. Šiandien sutikimus donorystei po savo mirties yra pasirašę beveik 32 tūkstančiai Lietuvos gyventojų. Per 2019 metus buvo atlikta 165 organų ir audinių ragenų transplantacijos. Iš jų 91 mirusio donoro inksto transplantacija, 7 širdies, 17 kepenų, 43 ragenos ir 7 gyvo donoro inksto transplantacijos. Vis daugiau žmonių mirties akivaizdoje Lietuvoje, kuomet miršta artimasis, sutinka paukoti jo organus vardant kito žmogaus gyvybei. Bet šiandien ši tema vis tiek yra apsupta daug mitų ir daug iš tiesų tai melagysčių, apie kurias mes šiandien ir kalbėsime laidoje. Todėl mes šiandien su Skyrybos komanda siūlome išsiskirti su mitais apie transplantaciją ir donorystę. Pristatau laidos pašnekovus. Inesa Lengertienė, paukojusi mirusio vyro organus donorystei. Arūnas Valinskas, TV laidų vedėjas ir prodiuserius, vienas pirmų Lietuvoje pasirašęs donorystės sutartį. Šarūnas Judickas, anesteziologas, reanimatologas ir Sonata Karčiauskaitė, Nacionalinio transplantacijos biuro prie Sveikatos apsaugos ministerijos koordinatorė. Labas vakaras visiems. Labas vakaras. Inesa, turbūt, kad reiktų pradėti nuo jūsų istorijos. Dar nepraėjo nei metai, kai po daugybinių patirtų sužalojimų nelaimingame atsitikime išėjo jūsų vyras, kuriam buvo vos 28 metai. Kas tai buvo per atsitikimas? Atsitikimas buvo savam ūkyje, savo dar nebaigtam įkurti servizę. Tiesiog darbų eigoje. Kažko tikriausiai neapgalvojo ir padarė klaidą, sprogo padangą ir patyrė daugybinius kūno sužalojimus. Kas vyksta toliau, kviečiama greitoji, važiuojama į ligoninę. Taip, viskas čia vyksta, išvykimas turėjo būti tiesiog iš karto tiesioginis į Vilnių, bet kažkodėl tai mus dar sustabdo Ukmergėje, mes persikraustome į kitą greitosios automobilį, atvykus į Vilniaus Respublikinę ligoninę. Yra prarandamas kvėpavimas. Ir tada jau išvežamas į reanimaciją. Po kelių minučių yra gaunama informacija iš gydytojų, kad gyvybė yra pagauta. Vyksta toliau tyrimas, kas atsitikė. Dar po kelių minučių gaunu žinutę, kad trauma su gyvybė prasilenkia. Ką tai reiškia? Kas yra konstatuojama? Yra konstatuojama smegenų mirtis. Aš šiek tiek dabar nutrauksiu jūs ir iš karto, kadangi yra daug labai mitų apie smegenų mirtį, ir iš karto noriu paklausti mūsų pašnekovo Šarūno Judicko. Yra toks mitas, man domintis transplantacijos ir donorystės tema, yra toks mitas gajus žmonėse, kad žmogus gali atsigauti po smegenų mirties. Kas yra smegenų mirtis? Smegenų mirtis tai yra žmogaus mirtis, kitaip tariant, tiesiog jinai kitaip vadinasi. Tai yra smegenų veiklos pabaiga dėl stipraus jūsų žalojimo, kuris vyksta dėl kraujo išsiliejimo, traumos, insulto, auglio. Tiesiog tai yra žmogaus mirtis, nes žmogus negali gyventi be smegenų. Ir žmogus atrodo kaip gyvas, jo širdis plaka, yra palaikoma vaistais, užikvėpuoja aparatas, bet žmogus negali grįžti į gyvenimą, kadangi smegenys yra mirę. Ir jeigu būtų galima palyginti šitą situaciją, tai žmogus yra panašiai kaip nuskinta gėlė. Jis atrodo kaip gyva, bet einant laikui vis tiek jinai miršta. Tai smegenų mirtis lygi žmogaus mirčiai. Inesa, ką, sunku yra įsivaizduoti, ką jaučia artimas žmogus, kai tau pasako, kad tarsi širdis dar plaka, žmogus dar čia, o mirtis jau įvyko. Kaip jūs jautėtės? Bet kaip ir dabar, ne? Nieko nebemastai ir galvoji, kaip toliau?
kaip toliau, ką, kaip man padaryti, kad aš pratešiu tą gyvybę toliau, kas mano jėgose. Ir aš tada gaunu, aišku, pasiūlymus į donorystę. Manęs daktarai kalbina, kad aš turiu pasirašyti pirmoji, nes pagal įstatymą išeina, kad žmona turi atsakyti šitą. Aš nieko negirdžiu, ką jie kalba. Aš galvoju, kaip man toliau padaryti, kad nors kažką tai išlaikyti gyvo. Dar buvo smegenų sužadinimo tyrimas toj situacijoje. Kas tai buvo, kas tai yra? Tai įvyko sekančią dieną smegenų sužadinimo tyrimas, kurio atsakymas irgi buvo neigiamas. Buvo neigiamas, smegenys nereagavo į tyrimą. Tai yra, kas čia yra per tyrimas, ką bandoma padaryti su žmogumi tuo metu? Tai mes truputį kitaip vadinam, tai vadinam smegenų mirties konsiliumus, kuris mes tikrinam smegenų gyvybingumą. Kai yra ligonis, kuriam dėl tam tikros ligos įtariame, kad šita liga gali sukelti labai didelį smegenų sužalojimą ir mes tiesiog nuolat sekame ligonio būklę ir būtent tas, na, jis vadinamas, pavadinkim, sužadinimu, tai mes tiesiog tyrime, kiek dar yra gyvybingos smegenys. Kitaip tariant, mes tyrime refleksus, žiūrime, ar žmogus reaguoja skausmą, ar jisai gali mirksėti palietus rageną, ar jisai kvepuoja, ar jisai reaguoja į atsiurbimą, ar dar išlikę yra šitie refleksai. Ir tai yra visiškai elementarus klinikinis ištyrimas. Ir jeigu šito atvadarius tyrimą mes matome, kad žmogus į nieką nereaguoja, jau nėra jokių refleksų, mes įtarėme, kad yra smegenų mirtis. Tai yra, o širdis vis dar plaka ir žmogus dar čia, taip? Širdis plaka. Esmė ta, kad smegenys yra mūsų esminis organas, jos viską reguliuoja. Ir kai nutinka smegenų mirtis, širdis plaka irgi labai trumpą laiką už tai, kad įsijungia kontrolę. Ir širdis dirba savo, tiesiog visas kūnas įsibalansuoja, inkstai dirba savo, tiesiog nėra to centrinio koordinatorio šitoje situacijoje. Ir žmogaus tos funkcijos jos labai greitai prarandamos ir širdies veikla jinai greitai sustotų, jeigu nebūtų vaistų, kuriais mes dar palaikome ją. Tai va taip ir viskas vyksta iš esmės. Inesa, kaip jūs priėmėt tą tyrimo atsakymą? Tikrai nesusitaikai su tą mintim. Nesuvoki, kad mirtis niekaip nesuderinamas dalykas, kad čia viskas buvo gerai, prieš pusvalandį kalbėjimo, čia jau mirtį konstatuoja, tai nu, iš tikrųjų žodžiais nepasakomas. O reanimacijoje buvo tuo metu prie jo? Taip buvom, žinoma, ir matai visus aparatus pajungtus ir jie visi funkcionuoja ir pulsas, ir širdis, ir kvepavimai visi pajungti, ir atrodo lyg tai ir žmogus kaip ir gal dar save guodė, gal dar komai, gal dar kažkas, tai o gal atsitiks stebuklas. Toliau vyksta, kad mes nueinam kalbėtis su gydytoju į jų kabinetą, ir nes kadangi ten reanimacijos palatoje yra labai daug žmonių, kurie tikrai dar ir suvokia, kas čia vyksta, ir mūsų ta reakcija tikrai nėra džiugi, ir nu, tiesiog reikia mąstyti ir tai, kad negali ir kitiems žmonėms perduoti savo emocijų. Tai nueinam į kabinetą, kalba mums apie smegenų mirtį, kas tai yra, kad žmogus gyventi ilgai negalės, kad tiesiog žūsta viskas ir tiesiog yra laikas, greitas laikas, kuriame mes turime apsispręsti į donorystę. Ir kažkaip mums gyvenimas leido kalbėti su vyru apie viską, tai pakankamai jauni dar būdami, negalvojom apie mirtis, esam kalbėję apie donorystę. Iki to įvykio? Taip. Tokie jauni ir tiek visko jau suplanavo? Taip, esam kalbėję apie tą įvykį ir planuoti nieko mes neplanavom, tiesiog aš buvau prieš donorystę. Galbūt dar iš tų senovinių tų laikų, kad... O kodėl? Kaip yra sakę, nes proseneliai jau yra girdėjama, tai paskui tėvai kalbėjo yra, kad kaip radom, taip ir palikim. Gimiau su viskuo ir mirkim su viskuo. Ir kažkaip tai taip įdomiai buvo diegiamas tas dalykas. Jūs buvo priešo vyras jūsų? Ne, jisai tikrai... Jis beprotiškai buvo atviras visiems ir save dalino... visiems.
Ir jisai sakydavo, jeigu man atsitiktų tas dalykas, kad vat, reikėtų pasirašyti donorystę, tai aš labai norėčiau. Kodėl, sakau, tu norėtum? Nežinau, sako, kam mūsų sielom reikalingi organai? Mirtis ateina, o sielai organų nereikia. Aš iškart noriu mūsų visų paklausti. Arūnai, jūs vienas pirmų Lietuvoje pasirašėte sutartį donorystės ir išsiėmėte tą kortelę. Kodėl jūs tai padarėt? Kadangi man teko matyti daug žmonių, kurie, kaip žmonių, vaikų, apskritai savo kolegų, kurie išeidavo, nes aš mokyklą iki 8 klasės baigiau ligoniniai. Kodėl? Aš turėjau problemų su rimtom ligom ir aš nuo 3 klasės praktiškai 5-6 metus gyvenau skirai nuo šeimos ir teko tą visą dalyką matyti, nes, kaip ir sakau, kartais su savo palatos draugu šneki ir vakare, o ryte jau jį išvežo iš palatos užklotą, nes tokie dalykai. Na, kai vaikas susiduria su mirtim, tada jis ateina ir į suaugusių pasaulį. Ir tie vaikai, kurie, sakysim, tose ligoninėse, jie paprastai anksčiau subręsta, nes mes ir dabar, kai jaunis, kaip jauni, na, saliginai. Jauni, sakykim, taip. Kad jauni. Kai ateiname iš paauglių pasaulio į suaugusių pasaulį, tai ta riba yra, kai tu suvoki savo mirtingumą, tada tu tampi suaugusiu. O iki tol atrodo, kad viskas yra amžinai ir visas pasaulis tik tavo. Tai kai šitą dalyką suvoki, ir anksčiau. O suvoki 3 klasėje, kaip taip, suprantu, taip? Taip. Tai tada tu kažkaip kitaip pradėti į tą dalyką žiūrėti. Ir man buvo taip pat suprantama ir suvokiama, kaip kvėpuot, kaip praustis, kaip dantis valyti, lygiai taip pat ir tą kortelę pasirašyti. Nes dar tokia sena buvo popierinė, tokia žalia ir viduj tokias baltas toks ovalas su raudonu kryžiam, donoro kortelė. Tai aš kiek atsimenu, man ta kolegė, kadangi aš kreipėsi į mane televizijoje padėti reklamuoti tą visą judėjimą, tai čia buvo dar seniai. Dar praėjusim 1000 metį. Ir man įteikė kaip tik simboliškai su numeris 1 tą kortelę. Pirmoji kortelė Lietuvoje. Taip, dabar yra tos plastikinės, tai jos kitoj, bet tos buvo pirmosios tokios popierinės. Nors tai yra simbolinis dalykas, kadangi tą kortelę reikia palikti savo artimųjų galvose. Tai tavo požiūris, kadangi mes donorystę esam deklaravę visi. Ir visi Inga, šeimoje. Taip, ir Inga, ir sūnus, ir kiti artimieji. Tai aš į tai žiūriu kaip į labai natūralų dalyką. Nes gal kažkam nuskambės makabriškai, mes niekaip nežinom tikros informacijos, kas mūsų laukia po to. Nes daug yra vieni ateistai, kiti, sakysim, katalikai, krikščionis, budistai, bet realiai mes nežinome nieko. Donorystė yra vienintelis garantuotas kelias pratesti savo gyvenimą po mirties. Galbūt tavo akimis kažkas žiūrės, tavo raginomis kažkas matys. Gal tavo širdis plaks kito žmogaus krūtiniai ir jis gyvens ir tu. Tai yra vienintelis garantuotas dalykas, tik donorystė. O visa kita, nežinau, kaip su tom sielom prasisuksim. Ačiū labai. Dabar mes turime padaryti trumpą pertraukėlę, netrukus eteryje reklama, o po jos grįšime ir kalbėsime, kasgi vyko šioje istorijoje toliau ir kiek žmonių išgyveno padedant išeinančiam. Netrukus matysite. Donorystė tai yra iš esmės vienas iš būdų, kaip mes galim tą mirtį įprasminti, kad ta gyvybė toliau netęsis. Tau reikės organo, tavo vaikam reikės organo. Ką tu darysi? Melsi? Melsi, kad jį kažkas paukoti. Tai kodėl dabar aš negaliu aukoti, jeigu galiu? Tai jeigu moki imti, tai mokėk ir duoti. Sveiki sugrįžę po reklamos, eteryje skirybos, šiandien kalbame apie donorystę ir transplantaciją, arba kitaip sakant, bandome išsiskirti su visais mitais, kurie apipina šias, na, dvi iš pažiūros ganėtinai sudėtingas, bet labai prasmingas temas. Grįžtam prie jūsų. Kiek žmonių, kiek organų, jeigu taip galiu tiesiai paklausti, jūs paukojote vardant kitų žmonių gyvybių? Mūsų atveju 5. Kokie tai buvo organai? Tai buvo 2 regenos, inkstai 2 ir kepenys. Ir visi jie tiko
žmonėm, kurie gyvena. Jūs nieko turbūt apie tai nežinote. Taip, mano žiniom, tai čia dar neaišku iš tikrųjų, ar jiem tiko, ar pasveiko. Mhm. O tas pats paskutinis apsisprendimas, kad taip, atiduodam tos organus, ką jaučia tuomet žmogus, jeigu tai yra įmanoma apsakyti žodžiais? Kaip ir Arūnas minėjo, kad pratesimas, gyvybės pratesimas, jauti, kad nors dalelė bus gyva. Ir vis tiek, aš kaip sakau, labai norėtųsi susitikti su tai žmonėm recipientais, kurie pasveiko galbūt jau. Ir įsivaizdavau apie tas akis, kad aš tikrai dar matysiu tas mėlynas akis, o kur ten tu matysi, ten tik toks siliukas. Mhm. Dėja. Jūs man pasakykit visi, gal čia toks šiek tiek naivus klausimas, ir aš kaip suprantu, atsitikus operacijom, atidavus paukojus organus, žmonės negali tarpusavį matytis, bendrauti, taip? Draudžiama. Sonata, jūs, Nacionalinio transplantacijos biuro prie sveikatos apsaugos ministerijos koordinatorė. Kodėl taip yra? Tokia yra Lietuvos įstatymai, nes turi būti užtikrinamas anonimiškumas. Kad nebūtų kažkokių konfliktinių situacijų užsienį, tarkim, galima, bet Lietuvoje tiesiog negalima. Ir gali kilti galbūt kažkokių lūkesčių vienas iš kito. Šiaip labai nori bendrauti žmonės, bet jie ir galimybė bendrauti yra, nes jie gali parašyti laišką ir per mūsų transplantacijos biurą mes galime perduoti, tarkim, jeigu parašo recipientas, laišką ir mes tada atsiunčiam mum tą laišką ir mes pasižiūrim, ar ten nėra kažkokios informacijos, kuri gali identifikuoti tą recipientą. Ir mes tada persiunčiam tą laišką donoro artimiesiam. Tiesiog turi nebūti jokios informacijos, kuri leistų identifikuoti vienas kitą ir kad jie galėtų per tą informaciją, ją turėdami, kad jie galėtų susitikti. Bet jie bendrauti gali, galimybė yra. O Inesa, jūs tarėtės, kai kuomet sprendėte jau savo amžinatilsį vyro likimą galutinį, tai ar jūs tarėtės su giminė, artimaisiais, kokia buvo situacija namuose tuomet? Aišku, daug laiko neturi šitam pasitarimui ir padaryti šeimos arba giminės susirinkimą, kad nuspręstume visi ir aišku, tų nuomonių išgirdom tik vėliau, kad įvairių nuomonių išgirdom vėliau. Bet tą laikotarpį, kada vyksta ten 10-15 minučių apsisprendimas, kada tu turi pasirašyti donorystėj, tai aišku, vyras turėjo tėvus, brolius, seseris, tai per tą laiką aš su jais bendravau ir niekas nesipriešino į šitą reikalą. Šarūnai, matau, kad linksit iš karto, tai žinau, kad tai yra vienas iš gajų mitų apie tai, kad žmogus yra sudarkomas, išdraskomas jo kūnas ir jisai pats paskui save nepanašus, jeigu artimieji aukoja į organus. Kaip yra iš tikrųjų? Iš tikrųjų, tai yra didžiausia pagarba žmogui ir jo šeimai, būtent to mirusio žmogaus šeimai ir tam pačiam žmogui. Eksplantacija, tai yra organų paėmimas, vyksta kaip bet kuri kita operacija. Tiesiog yra viskas vyksta operacinėje. Švariai nuvalant lauką, apsiklojant, yra didžiulė komanda chirurgų, kurie dirba, yra padaromas taisyklingas pjūvis, organai yra gražiai atskiriami nuo kraujagyslių, nuo kitų organų, nes tas organas jisai bus naudojamas transplantacijai, kitam žmogui tu negali kažkaip, taip tariant, išdraskyti dalykų, turi labai švelniai, gražiai viską atlikti. Ir po to, kai organai yra išimami, kūnas yra susiuvamos žaizdos, viskas yra labai labai gražiai sutvarkoma. Netgi ir dėl ragenų atvejo, tai nėra išimamos akis. Yra nuimama tik ta plėvelė, tai yra ragena, tai yra milimetro sluoksnio plokštelė nuo akies. Mhm. Žmogaus kūnas lieka išoriškai visiškai lygiai toks pats. Tai yra padaromas pjūvis, viskas susiuvama, sutvarkoma, su didžiausia pagarba ir kūnas tikrai nėra išdarkomas. Jūs taip kalbat, iš tikrųjų subtiliai matyt, kad toje situacijoje yra daug subtilų. Ta situacija apskritai daug subtilumo reikalauja, ne tik pati operacija ir organų išėmimas, bet iš jūsų pusės ir iš jūsų bokšto, kaip vyksta donorystės prašymas iš artimųjų? Ką jūs darote? Kas su jais kalba, su tais žmonėmis? Pirmas dalykas, ką mes darome, kai atvyksta žmogus, kuriam yra sunkus smegenų sužalojimas, mes paaiškinam, ką tai reiškia, kad kokios tos galimos pasekmės. Ir mes visom įmanomam priemonėm bandom išaiškinti, kas yra smegenų mirtis, kad žmogus suvoktų, jog kelio atgal nėra, kad tai yra žmogaus mirtis, kad žmogus daugiau nebeatsikels, negrįž. Nustatom smegenų mirtį, kas vyksta toliau jūsų procese? Nustatom smegenų mirtį, iš esmės smegenų mirtį, tada vyksta konsiliumas, susirinka gydytojai ir mes iš esmės konstatuojam, kad žmogus yra miręs, nes organus galime paimti tik iš mirusio žmogaus šitoje situacijoje.
Tada, kai mes žinom, kad tikrai yra smegenų mirtis, jinai patvirtinta 100%, mes susitinkam su artimaisiais, tai darome konfidencialiai, darom visą laiką uždaram kabinete, kad nebūtų pašalinių žmonių, nes tai yra labai, labai jautrus dalykas ir ta informacija turi niekur neišeiti. Ir mes paaiškinam, kad žmogus mirė, ta, mes pasakom tą žodį, kad tai yra mirtis. Ir kaip taisyklė, turbūt kokiu, nežinau, du atvejų iš trijų, artimiai paklausė, o kas toliau? Ir tuomet mes paaiškinam, kad yra pasirinkimas paukoti organus. Jo kitas yra tiesiog, kita opcija yra tiesiog, mes išjungiam visus aparatus, kurie palaiko dar širdies veiklą, bet jau negyvybę. Tai vat, ir iš esmės esminis dalykas, kai mes pradedam pokalbį, tai paklausim paprasto klausimo. Ar jūs kalbėjote su savo vyru apie donorystę organų? Tai esmės, pokalbis donorystė yra... Ta diena tu jautiesi labai labai, kaip sakyt, visas pavargęs už tai, kad tu matai žmonių skausmą ir tu dar kažko prašai, kai jiems yra be galo sunku, kai jiems pasaulis išslydo iš pokojų tą dieną ir dar tu turi prašymą, kuris šitoj situacijoje toks, nu, kaip sakyt, jis yra labai kilnus, jis gražus yra, bet yra dar vienas papildomas klausimas, ką reikės tą dieną išspręsti. Tas pokalbis, aišku, yra labai labai skaudus. O kokie pokalbiai yra namuose, Arūnai, kai jūs tarėtės visi kartu? Kaip vyksta žmonių labai, šeimos toks konsiliumas? Tiesiog yra pasakoma valia. Tai nėra konsiliumas, nes aš nuoširdžiai noriu padėkoti Inesai už jos sprendimą ir manau, kad šis pavyzdys paragins tai daryti. Bet sutikit, kad ta akimirka, kai žmogus tavo artimas miršta, tau ne visai galvoji tos visos mintys, kurios yra logiškai, nes tiesiog mirtis yra toks retas mūsų gyvenime, o tam, kuris numirės, vienintelis, bet tai bus visiems dėja. Ir būtų visai gerai, kad artimieji tavo valią žinotų anksčiau. Tada jinai, arba jinai išreikšta, sakysim, kaip donoro kortelė sutikimas, arba, sakysim, artimieji tikrai žino tavo valią ir tuomet jiems nereikia priimti tos skausmingo sprendimo, nes tuomet jie galvoja apie kitus dalykus, nes mirė sūnus, mirė vyras, mirė žmona, mirė tavo sesuo, mama, dar kažkas. Ir tuo metu nelabai tos mintys, o medikai yra profesionalai. Jiems, aišku, tai skaudu, bet jie žiūri, pažiūrėkime, tiesiai kaip sakoma, kad teisininkai ir medikai yra didžiausi cinikai. Tame yra tiesybės, taip. Jie žiūri į šitą visą mechanizmą kaip į tam tikrą atskirų dalių rinkinį. Ir kai kurias dalis galima pakeisti, ir jie tai daro. Bet jie negali sakyti to tiesiai išviesiai tam žmogui, kad mes žinome dabar jūsų vyro, kai kurias dalis išimsim ir įdėsim. Negalima. Jis šneka būtent kaip psichologija tuo metu, nes tai yra labai svarbus, labai subtilus dalykas. Ir jeigu žmonės yra išsakę anksčiau savo pageidavimą, kad aš esu donoras ir jeigu kas nutiks, tai prašom gerbti mano nuomonę ir neklausyti daugiau, nes tai buvo mano nuomonė. Aš labai džiaugiuosi, kad bažnyčia jau keli dešimtmečiai vis dėlto stojo į tą, na, sakysim, šviesos kelią. Ir vis daugiau žmonių tikinčių, jie išgirdo, kad pats popiežius yra pasakęs, kad negali būti didesnės dovanos išeinančio, kaip palikti viltį gyventi tiems, kurie gyvena. Tai šioje vietoje anksčiaugi būdavo, kad čia nedieviška, kaip sukūrė aukščiausias, taip turi ir atsiimti. Tie viduramžių, sakysim, mitai vis dėlto jie greunami. Ir va tokios laidos jos būtinai reikalingos, kad žmonės kalbėtų, medikai, tie, kurie žmonės su tuo susidūrė, žmonės iš scenos, iš ekrano, ir kad tai būtų tiesiog labai normalus dalykas. Aš netgi sakyčiau, kad visuomenėje reikia pradėti diskusijas, jau laikas pribrendo, kalbant apie privalomąją donorystę, kad tu esi donoras tol, kol nepasirašai atsisakymo kortelės. Kai prasidės pokalbiai ir diskusijos jau politikų, kurie tokį įstatymą turėtų priimti, aišku, pasisakys ten visi, ir medikai, ir bažnyčios atstovai, ir visi kiti, bet gal praeis tų diskusijų 5 metai, gal 10, bet pats laikas jas dabar pradėti. Nes jūs buvote prieš, o atsitikus didžiuliai nelaimiai, jūs vis dėlto keičiat nuomonę. Kaip tai atsitiko? Todėl, kad ir vėlgi vyro sakinys išlikęs ausyse ir šiandien, kad tu pagalvok, tau reikės organą, tavo vaikam reikės organą. Ką tu darysi? Melsi? Melsi, kad jį kažkas paukotų. Tai kodėl dabar aš negaliu aukoti, jeigu galiu? Tai jeigu moki imti, tai mokėk ir duoti.
Toks jo sakinys buvo ir... Ir esmė yra, kad kažkaip transplantacija yra tokia mistifikuojama, atrodo, transplantacija. Dieve, tu mano, tai kažkam tik nemano, kad čia turi žmogus gerti alkoholį, rūkyti labai daug, kažką daryti gyvenime labai blogo ir va, tada jam reikės organo. Visiškai netiesa. Mes turim kasmet žmonių, kuriem po elementaraus gripo nustoja veikti inkstai. Ir viskas. Ir reikia inkstų transplantacijos. Ir tu gali būti negerintis, sportuojantis, valgantis, nežinau, sveikiausią maistą. Tiesiog nutiko nelaimė. Ir to organo gali reikia tau. Tai mes niekad nežinom, kada mes galim būti toj laukiančiųjų pusėj, tam laukiančiųjų sąraše. Ir sakyti, o kodėl žmonės nepaukojo organų. Ir kitas dalykas, tai mes labai keistai žiūrime mirtį paskutiniu metu. Kažkaip mirtis iš mūsų gyvenimo yra išstumta. Mes negalim pripažinti, kad mes mirsime. Mes amžinai. Ir kaip sakė ponas Arūnas, jis nuo pat vaikystės matė, kaip jo, kaip sakyt, draugai miršta. Ir mirtis yra kažkas baisaus mūsų sąmonėje. Tik visi mirs, bet ne aš. Iš tikrųjų, visi mes mirtingi. Ir donorystė tai yra iš esmės vienas iš būdų, kaip mes galim tą mirtį įprasminti, kad nu, ta gyvybė toliau tęsis ir mūsų nebus, bet kažkas dar tą gyvenimo džiaugsmą patirs ir toliau gyvens tiesiog. Sonata, čia labai gerai Šarūnas kalba apie tai, kad yra turbūt tų mitų, kad reikia organų tik tai tiem, kurie yra užrybyje tam tikros visuomenės. Ar ne, iš viso, kaip vyksta tas procesas? Ką jūs koordinuojate? Tai mes esam 8 nacionalinės koordinatorės biure dirbom ir mes užtikrinam darbą visą parą, ištisus metus. Tai turim savo darbinius įrankius, tai telefonus, kuprinę su kompiuteriu, papkę, mėgintuvėliai kraujui ir mes taip vieną kitai perdodam tuos įrankius ir ateinam į budėjimą, tarkim, ir laukiam skambučio iš visų Lietuvos ligoninių reanimacijos skyrių. Tai kai sulaukiam to skambučio, tai jau gydytojai praneša mums apie žmogų, kuriam yra klinikiniai smegenų mirties požymiai. Tai vadinamas potencialus donoras. Mhm. Tai mes tada surenkam duomenis apie tą žmogų, surenkam klinikinę informaciją apie esamas buvusias ligas, kartu ir vykdom tokią kaip ir pradinę donoro atranką. Tarkim, jeigu jisai sirgtų živ, ar būtų intraveninių narkotikų vartotojas, ar onkologinė liga su tam tikrom išimtim, tai tada mes stabdytumėm donorystės procesą, nes yra rizika tada recipientam. Tai jeigu praeina tą atrankos etapą, tai tada mes žiūrime registre, ar tas žmogus yra pareiškęs valią, ar jisai, tarkim, turi donoro kortelę, nes į tą registrą galima pareikšti ir prieštaravimą. Žmogus gali pasakyti, kad aš nenoriu, kad mano organai būtų naudojami transplantacijai, tai tada mes matom. Tai sutikrinam registrą ir dažniausiai mes matom, kad žmogus nėra pareiškęs savo valios, tada tą informaciją perdodam reanimatologams ir tada pasakom, kad jūs jau turėsit šnekėti su artimaisiais. Kai jau artimieji duoda sutikimą, tada įsijungia tokia žalia šviesa ir užsikuria toks intensyvus procesas, kuris apie 10 valandų trunka taip intensyviai. Ir mes tada kviečiamas, kaip koordinatorės, kviečiamas greitosios pagalbos automobilį ir važiuojam tiesiai į ligoninę, kurioje yra donoras. Tenai kelis dalykus padarom. Sutikrinam dokumentaciją, ar viskas gerai užpildyta, ar kraujo grupė teisinga pasakyta. Tada pasižiūrim donorą, ar nėra operacinių randų, tatiruočių. Ir tada paimam kraują ištyrimui, tai yra infekcinių žymenų ir imunologijos ištyrimui. Pas mus Lietuvoje donorai yra labai atidžiai ištyriami, ar nesarga, ar neturėjo donoras kontakto su hepatitu B, C, živ, su sifiliu ir kitais sukėlėjais, nes tai sukelia riziką recipientam. Turi būti labai saugu, tas organas turi būti saugus. Tai tada pasiemam kraują ir skubiai grįžtam atgal į Vilnių, išvežam mėgintuvėlius į laboratorijas, kuriuose tie tyrimai atliekami ir paraleliai mes jau kontaktuojam su transplantacijų centrais, kurie Lietuvoje yra 2, Vilniuje ir Kaune. Ir tada pranešam apie donorą ir jie jau tada aktyvuojasi tos organų komandos, tai širdies, kepenų, inkstų ir jie tada sprendžia, ar organas yra tinkamas ar netinkamas ir žiūri savo recipientus. Mes kartu kaip koordinatorės atliekam ir organų kaip ir paskirstimo funkcija, tai yra pagal teisės aktus, kiekvienas organas turi atskirą tvarką, kaip turi būti išrinkamas recipientas, kuriam tas organas atiteks, kaip ta pirmenybė padaroma.
tai mes tada paskirstom tos organus ir sulaukiam jau transplantologų atsakymų, ar tinka organas ar ne, ir jie ar ima ar ne. Ir kartu paraleliai sulaukiam ir atsakymų iš laboratorijų ir jau tada organizuojame vykimą brigadų į tą donorinę ligoninę. Ir tai nuvažiuoja ir vyksta visas procesas operaciniai, kaip ir Šarūnas minėjo. Ir tada skubiai, jau kaip baigėsi operacija, skubiai grįžta atgal į savo transplantacijų centrus, nes jau laukia kitoj operaciniai recipientas. Dažnai jau būna ant stalo, paruoštas. Dažniausiai važiuoja greitosios pagalbos automobiliais ir dažnai talkina mum policija, nes greitis yra didelis, reikia kuo skubiau grįžti, nes organas yra tokiam šaltkrepšyje ir kuo greičiau reikia jį pristatyti transplantacijos centrą, tai policija talkina, lydi tą greitosios pagalbos automobilį. Mhm. Kartais reikalingas ir sraigtasparnis. Santariškių žiedė matės, kaip leidžiasi. Taip, nes širdžiai ypatingai tas laikas svarbus, jautriausias organas, tai išėmiai. O apskritai, per kiek laiko vat, visą šitą sako, aš taip suprantu, čia žaibo greičiu viskas turi vykti ir labai visi turi būti susikaupę šitam procese. Viskas turi vykti iš tikrųjų žaibo greičiu, kadangi kai nėra smegenų koordinavimo, tai išsibalansuoja širdies veikla, inkstų veikla, kepenų veikla ir mes turim dirbtinai palaikyti žmogaus tas funkcijas. Ir tiesiog laikas yra labai ribotas, nes... Kiek to laiko yra? Maždaug, priklauso nuo ligonio būklės. Jeigu jaunas veikas žmogus, dažnai turim apie parą laiko. Jeigu žmogus turi lydinčių lygų, tarkim, serga hipertenzija, kitos lygos yra lėtinės, mes kartais turim 10, 12 valandų, 15 valandų, tai niekad nežinai, kiek turi laiko, bet reikia veikti iš karto. Ir dažniausiai nuo skambučio transplantacijos biurui iki laiko, kai žmogus jau nuvažiuoja į operacinę, kai paimami organai, užtrunka apie 12 valandų, 10-12 valandų. Mhm. Tas yra dėl to, kad, kaip sakė Sonata, tai yra labai kruopštus procesas. Čia klaidos yra netleistinos ir tiesiog viskas 10 kartų patikrinama virusų atsakymai, kraujo tyrimo atsakymai. Žmonės ar recipientai jie turi, jie irgi, pavyzdžiui, šį vakarą, nežinau, kepa blynus namie ir gauna skambutį, kad yra organas, tai irgi turi viską mesti, pavyzdžiui, jis gyvena Klaipėdoje. Mhm. Tai tas žmogus irgi turi atvykti į centrą, pavyzdžiui, Vilnių ir... Tas irgi turi būti sukoordinuota ir tą daro koordinatoriai. Tai tas laikas yra nuo skambučio į, taip vadinamą, biurą mūsų vadinamą, iki operacinės apie 12 valandų. Ir čia jau to greituoju būdu, kai viskas daroma, kaip sakyti, nedelsiant ir iš karto. Ačiū labai, dabar padarysime nedidelę pertraukėlę, eteryje reklama, o po jos toliau kalbėsime apie mitus ir ne, kas susijęs su donoryste ir transplantacija. Netrukus matysite. Tiesiog yra situacijų, kai po mūsų mirties gyvybė gali tęsti. Ir tada pagalvoju, kad ar tu nieko nedavęs gali kažko laukti. Sveiki sugrįžę, eteryje skrybo, šiandien kalbame apie donorystę ir transplantaciją, bei apie visus mitus susijusius su šitais, na, kiek ir liūdnais, bet labai prasmingais dalykais. Per reklamą sakėt, kad negirdėjo čia mūsų dabar žiūrovai, kad esate dalyvavęs operacijoje kažkokioje. Taip, man yra tekę stebėti operaciją, kai atveda stebėti už tokios linijos, už širmos, kur ten... studentai, kurie studijuoja, dar kažką, man taip, mano pažįstamas tiesiog labai geras gydytojas leidote dalyvauti. Ten iš tiesų viskas vyksta kaip bet čia buvo būtent organo išėjimo donoro, taip? Taip, mes buvom Klaipėdai, sužinojo, kad Kaune yra donoras galimas ir ten jisai vyko, kadangi jo specializacija yra kepenys, jis tiesiog vyko pažiūrėti, ar tos kepenys atinkamos transplantacijai. Mhm. Nes ten širdininkai žiūri savo reikalus, inkstai savo, kiekvienas yra atskiras. Sonata, kiek suprantu, tas procesas yra greitas, na 10-12 valandų, turbūt ir be miego. Kiek jūs skambučių natūraliai maždaug per tą procesą padarote, kol sutvarkote, kad recipientas pagaliau gautų galimybę į geresnį gyvenimą? Skirtingai būna, priklausomai nuo donoro, bet šiaip tai turbūt apie 100, sakyčiau, o jeigu dar tarptautinis procesas įsijungia, tai 160, link 200 netgi gali būti. O sakykit, iš tikrųjų dabar procesas, kaip žmonės gali išimti, gal čia naivus klausimas, bet aš tikiu, kad ne visi žiūrovai tikrai žino, kaip galima tapti ir pasirašyti sutartį vardan
donorystės galimos ateityje? Galima tą padaryti internetu, tikrai teisingai pasakė, kad per kelias minutes galit prisijungti prie mūsų puslapio arba donoras, man atrodo, LT, čia yra recipiento organizacija. Ir taip pat transplantacija.lt irgi išmes, nuves į mūsų puslapį ir tada galima per internetu užpildyti, taip pat pas šeimos gydytoje, biuro organizuojamose renginiuose, akcijose, galima net ir vaistinį užpildyti. Pasirašyti iš tikrųjų gali bet kokio amžiaus žmogus. Tai nereiškia, kad žmogus jau taps donoru, nes, pavyzdžiui, per metus Lietuvoje miršta 40 tūkstančių žmonių, bet potencialių donorų yra tik tai 100. Nes mirties mechanizmai yra skirtingi. Dažniausiai čia tokia išskirtinė yra ta mirties rūšis, kada tu dar gali pratesti savo organų gyvenimą kituose. O paprastai žmonės miršta, sustoja širdis, miršta smegenis ir viskas. Bet tik tai 100 žmonių maždaug per metus. Iš 40 tūkstančių. Taip, gali būti potencialūs donorai. O paskui iš tų 100, tai aišku, tada irgi dalis netampa donorais dėl lygų kažkokių, tai arba artimieji prieštarauja. Tai ir tampa, tarkim, apie 50 jau efektyviais donorais, tai yra, kai jau paimamas organas transplantacijai. Arūnai, jūs esat pasakojęs, kaip vienai mergaitai gelbėjot gyvybę su savo reta kraujo grupe. Taip, buvo toks tragiškas nutikimas, važiuojant tiesiog iš miesto grįžinėjo per radijo stotį pranešė, kad Santariškėse reikia būtent tokios kraujo grupės, nes nėra kraujo. Man važiuot namo pro Santariškės, tai aš ir užsukau, mano kolega už vairo buvo, aš atėjau, sakau, mano kraujo grupę pažiūrėjo, sakau, taip tinka. Mergaitė buvo 4 ar 5 metukų ir 3 dienas atgal, sveikas vaikas buvo, kažkoks labai staigus ūminis smegenų, ten, sakysim, problema buvo, aš nesigrinau tuomet. Ir jai reikia kraujo, tiesiog aš dar, na, medikai taip pasišypsojom, sakau, žinot, bet mes kaip tik dabar važiuojam iš tokio, iš Baliaus truputėlį. Nieko, sako, ramiau bus. Ramesnį vaikį. Taip. Ir po to klausiu, aš po to, kai paėmė kraujo, sakau, kaip, sako, artimiesiams dar nesakom, bet perspektyvas praktiškai yra 0,0%, nes visiškai tenais jau tik palaikė, ten kraujo reikėjo palaikyti. Ir dėja, bet jinai kitą rytą išėjo. Ir teko bus kaip bendrauti su tėvais, nes apsikeitėme, sakau, jeigu būkit geri, paskambinkit man, kaip ten viskas bus. Jie paskambino, pranešė, kad, sako, ryte išėjo. Tai kažkaip, nors ir ne tavo pažįstamas, ne tavo artimas tas vaikelis, bet jauti, kad dalis tavęs numirė kartu su juo. Ir tas dalykas visiems galiu pasakyti, kad jeigu įsivaizduojat ir šnekat apie donorystę, apie transplantaciją, visokias nesąmonės girdit ir prieštarauja tam, tai įsivaizduokit, kad staiga kažkas nutiko jūsų vaikų, kaip tai mergaitė, jūsų vaikų, ir tada jūs esate jau prašytojas, o neturėtojas ir davėjas, nesutikti. Labai greitai pasikeičia rolės situacijoje. Ir žmogus. Tada žmogus supranta, tai gal prieš tapdami donorais, atsistokite į tą vietą, va, to žmogaus, kad jums, jūsų vaikų, jūsų vyrų, jūsų žmonai reikia, staiga kažkas nutiko. Ir tada pagalvokit, ar tu nieko nedavęs gali kažko laukti. Čia pagrindinis dalykas. Ir gali taip drąsiai prašyti. Akivaizdu, kad mes visi suprantame, kodėl mes šiandien kalbame tą temą, nes jinai yra reikalinga, nes mitų yra daug. Ir laidos pabaigai aš iš kiekvieno iš jūsų paprašyčiau, na, tokio įkvepiančio žmonės arba nuraminančio žmonės, kuriam žiūri šiandien žodžio, kodėl prasminga turėti sutartį dėl galimos ateityje donorystės. Šarūnai, gal pradėsim nuo jūsų. Labai trumpai, tai donorystė gali įprasminti mirtį. Ir svarbiausia yra pasikalbėti su žmonėm artimaisiais, kad jie žinotų to valią. Visi mes mirsim, bet tiesiog yra situacijų, kai po mūsų mirties gyvybė gali tęstis. Tai dėl to verta apie tai pasikalbėti su savo žmonėm artimaisiais, kurie šalia. Ačiū labai, Sonata. Atsiprašau, pertraukiau. Iš tikrųjų, palengvina gedėjimo procesą.
tas sutikimas donorystiai. O nuo savęs, tai iš tikrųjų visi turėtumėm pagalvoti ir aš manau, kad geriausia yra atsakomybė ir tą sprendimą priimti patiem, o ne užkrauti artimiesiam. Ir dabar kaip tik artėja šventės, toks metas, kai susirenka prie šeima, prie stalo ir galbūt galima rasti laiko pašnekėti apie amžinosius dalykus, apie mirtį ir pasakyti savo sprendimą valią tiesiog. Arūnai. Tiesiog pagalvokit, gal tai yra kilniausias dalykas, ką būsit padaręs gyvenime. O kita, aš sakiau prieš tai, kad pamėginkit makabriškai įsivaizduoti, kad staiga jūsų vaikui, jūsų sūnui, dukrai, staiga kažko labai prireikia ir tai gyvybės arba mirties klausimas. Ir kai tą dalyką permastysit ir viduje bent jau išgyvensit tą galimą siaubą, jūs pajausite, kodėl tai reikia daryti. Nes kiti dabar jau yra tame siaube ir laukia. Inesa, visų pirma, tai labai jums dėkoju už jūsų tokią atvirą širdį ir už jūsų kilnų poelgį, kuris, ko gero, kad praturtino ne vieną žmogų Lietuvoje ir išgydė juos ir pagerino jų gyvenimo kokybę. Ką jūs norit pasakyti dvejojantiem? Tai ir mano toks palinkėjimas būtų, kad su viena mano nelaime sveiksta 7 ligoniai. Tai tiesiog aš viena ir laimėjo 7. Tai tiesiog nuostabu, kad aš tai išgyvensiu, o dar 7, vieną skausmą, o dar 7 džiaugsis. Nes ir patarimas, kai jau vaikai ūktels tiek, kad jie supras, kas tai yra donorystė, transplantacija, tiesiog parodykite visus žmonės, bet kuriame iš jų galbūt gyvena tavo tėtis. Tai yra labai kilnu. Ačiū jums. Ačiū jums. Ačiū labai visiems žiūrėjusiems, aš sutinku su visais laidos pašnekovais, dėkodama už kilnų poelgį Inesai, dėkodama už tikslius darbus ir pastangas kasdien dėl mūsų gyvybių, dėl Šarūnui ir Sonatai. Taip pat sutinku su Arūnu, kad ko gero gyvybė tai yra kilniausia, ką mes galime suteikti kitam ir tai yra pati gražiausia dovana. Ir šiaip jau viešai pasižodu pasirašyti donorystės sutartį. Gero vakaro, su jumis buvo Skyrybos ir Agnė Grigaliūnienė.